praeitį metai priimant reiškia, vadovavimo LKL-ui, iš tikrųjų reikėjo kai ką pakeisti. Ir mes per šiuos metus, sakykime, per pusantrų metų, kartu su Žygimantu ir kitais komandos nariais, tikrai padarėm pozityvių pakeitimų. Tai pripažino ir Eurolygos prezidentas ir palygino su kai kuriom šalim, kad, reiškia, mūsų žingsniai yra teigiami ir tai vienas iš sąlygų, sakykime, viena iš sąlygų dėl tam tikrų licenzijų LKL-ui gavimo buvo, kad LKL-as turi būti kitoks. Ir šiandien buvo pristatyta, ką nuveikė LKL-as per paskutinius metus, tai yra per metus. Jis susipažino su mūsų darbu ir liko labai patenkintas ir įvertino labai gerai. Tai vienas iš tų taškų, dėl kurio mums reikėjo kovoti. Antras klausimas, reiškia, dėl, turbūt jūs domina, dėl licenzijos, sakykime, dėl LKL-as turėtų licenziją Eurolygoje. Susitikimas, dar kartą pasakysiu, buvo pozityvus. Tai ne paskutinis susitikimas. Nenorėčiau visų detalių atskleisti, bet šypsena mano yra. Ir mes daug žinosime po artimiausių metų dar vienas susitikimas. Gerdamas kitas šalis, nenoriu daug ko pasakoti. Ir skaitau, kad galbūt viskas bus gerai ateity. Tai pirmiausia, ačiū LKL prezidentui, kad suorganizavo šį susitikimą. Manau, mes ir toliau turim visi Lietuvos krepšinio žmonės, klubai, organizacijos, turim sėdėti prie vieno stalo, kai kalbamės su tarptautinėm organizacijom, ar tai Eurolyga, ar tai būtų FIBA, ar dar kažkas. Manau, svarbu parodyti, kad mes Lietuvoje gebam susitarti ir kad krepšinis mus vienė. Mes galim kovoti aikšteliai, galim kovoti iki kraujo ar kažkaip kitaip, bet kai mes reprezentuojam Lietuvą ir deramės dėl geresnių sąlygų Lietuvos krepšinį, mes turim būti kartu. Tai tas susitikimas turbūt buvo naudingas? Be abejo, susitikimas buvo naudingas pirmiausia dėl to, kad mes turėjom galimybę prisistatyti ir išsakyti klubo perspektyvą, Lietuvos ryto perspektyvą. Manau, kad ir esu įstikinęs, kad mes vienas kitą supratom su ponu Bartomėjo. Ir jis aiškiai įvardino, kad jau po naujų metų sausio mėnesį, tai yra 3 savaitės nuo šio susitikimo, mes turėsim aiškesnius kito sezono Eurolygos rėmus ir mes matysim, kaip antras Lietuvos krepšinio lygos klubas galės tapti Eurolygos dalim kitą sezoną.